Sveiki, mėly televizijos žiūrovai. Šiandien laidoje Ventos vingiais matysite, kokias velykinės kompozicijas sukūrė Akmenės rajono nevyriausybinės organizacijos ir viešosios įstaigos. Jaunimo ir suaugusiųjų švietimo centre vykusėme susitikime aptartos rajono jaunimo politikos įgyvendinimo perspektyvos, taip pat įvairių organizacijų vadovams pristatyta savanoriškos veiklos plėtros kūrimo sistema. Nuo laidos pabaigoje rajono meras ir savivaldybės administracijos direktorė pristatys praėjusių metų rezultatus. Artėjant didžiausiai pavasario šventėje Akmenės rajono savivaldybės kultūros centras tęsia gražią tradiciją – papuošti miestą velykinėmis kompozicijomis. Ši tradicija išaugo iš rudens gėrybių parodos, tad šiemet surengtas velykinis konkursas. Pirmiausia, organizavom rudenį ratuotų rudens parodą ir irgi galvojom, kokią čia tą idėją įgyvendinti ir taip pat kilo tokia mintis padaryti ratuotą rudenį. Tai iš visokiausių gėrybių rudens buvo suruošta ši paroda ir iš tikrųjų labai gausiai dalyvavo įvairios organizacijos, o dabar velykinė ši ekspozicija iš tikrųjų jau yra antrą kartą. Pirmą kartą jie čia vaikai gamino tokius ant trafaretų medinius tokius kiaušinius ir juos ten dažė visaip spalvino. Bet jie buvo visi vienodi ir tai buvo tiesiog kaip ekspozicija. Tai dabar kilo mintis surengti jau konkursą, konkursinę parodą ir buvo nebeduoti jokie trafaretai ir tiesiog pasiūlyta žmonėms laisvai savo idėjas reikšti ir kvietėm taip pat vėl įmonės, įstaigas, organizacijas ir džiaugiamės, kad prisijungė ne taip gausiai, 10 dalyvių, bet prisijungė ir sudalyvavo. 10 organizacijų sukurtos velykinės kompozicijos kultūros centro erdves puošia ir prieš velykinį ir po velykinių laikotarpių. Tad kūrybingų akmeniškių darbai džiugina ne tik svečių, bet ir konkurso komisijos narius. Gal šie laikai tokie ir įdomus yra, kad mes taikome viską, ką galime, ką galbūt pažinome, ką sužinojome, ką naujo pamatome aplinkoje, nes ir keliaujam ir galime pasisemti iš kitų tautų patirties. Galų gale naudojam parankinės medžiagas įvairiausias, na ir gaunasi kai kuri iš pakankamai atsitiktinių dalykų gali sukurti nepakartojamus dalykus. Ir taisyklių nėra šitame dalyke. Savo darbus konkursui pristatė Akmenės rajono paramos šeimai centras, naujosios Akmenės vaikų dienos centras, trečiojo amžiaus universiteto bendruomenė, Akmenės rajono savivaldybės administracija, Saulėtekio progimnazija, naujosios Akmenės ir kaimiškosios seniūnijos žmonių su negalia bendryje ir kitos organizacijos. Kalbinti konkurso dalyviai džiaugiasi ne tik savo pristatytomis kompozicijomis, bet ir kūrybiniu procesu. Šita puošmena tai yra kolektyvinis darbas. Vienos moters buvo idėja. Gal pinam iš vitelių, to išsikabinom už tos minties ir pradėjom, kas nuvažiavo vitelių pripjovę, kas sugalvojo papuošimą, kas iš savo darželio nuskynė išrovė gėlyčių, Rimutė mūsų gėlininkė prirovė samanų, taip ir pinėm. Darėm ir padarėm. Tikrai nesu gėlininkė, visos mes panašios gėlininkės, tiesiog turim bendrą tikslą tokį, papuošt miestą, pasidžiaugt, susitempėm viską iš miško, ką turim, kas gražiausia, ir vat padarėm tokį kiaušinį. Iš vitelių nupinto ir gamto žalumynais puošto kiaušinio autorius pasakojo, kad į pagalbą kvietėsi ir savo vyrus, kurie gamino kiaušinio karkasą. Moterų fantazija, organizaciniai ir kūrybiniai sugebėjimai, iniciatyvos pristatomos ir kituose renginiuose. Kai pradėjom kurtis prieš tos 8 metus, gal buvo nemažai skeptikų, kurie galvojo, dar šiandien kaip tik diskutavom, kad sakom, nu susirinko moteriškės, ne vieno vyro, ką jos ten veiks, keli metai pasidarbuosim ir iširsim, pritruks idėjų ir viskas subliukš. Iš tikrųjų, tai patvirtina 8 metų veiklą, kad nesubliuško, o įsivystė būtent va tos tradicijos, tai mes turim, kaip prezidentė Raselė sakė, dalyvauti visur norą, įsijungti bendruomenės veiklą ir taip visiems pranešti, kad mes dar esam 8 metai. Iš kitos pusės mes turim daug ir kitų renginių, kurie jau yra mūsų klubo tradiciniai, tai kaip akcija darom, kaip naujametiniai spektakliai,
vaikams, renkam aukas sergantiems arba labai stokojantiems vaikams, labiau sergantiems. Jo. Nu, tiesiog stengiamės visuose renginiuose dalyvauti. Ir kas parodė tas laikas prabėgęs, tie 8 metai, kad tai tik tai sustiprino mus, sustiprino, atsirado tas grupės, jau vadinkim, brandolys, atsirado tos žinojimas, kurio klausimui, kurią gali atsiremti, kuriai kokį darbą patikėti, kur sulaukti pagalbos. Bet iš tikrųjų, jeigu po vieną, tai nepadarytume. Ir va ta spalvų ir charakterių įvairovė ir duoda gana tokius gražius, sakyčiau, vaisius. Mes taip pačios manom, bet dar gražiau yra, kai vertina aplinkiniai. Girdim ir tuos atsiliepimus iš šono ir labai tai branginam, vertinam ir tiesiog nenorim nuvilti tų žmonių, kurie mumis tiki. Dar vieno įspūdingo kiaušinio autoriai mažieji lopšelio darželio Atžalynas auklėtiniai. Kai dabar papasakokit, tai ką jūs čia padarėt? Kiaušinį. Kas papasakos, kaip jūs čia įlipdė, darė, dažėt? Mes dažėm, kai pasėmėm dažus ir pylėm ant kiaušinio. Mes neklyjavom, o tik tais virš, lipom per laitukus į viršų ir pylėm dažus. Ar namuose dažote kiaušinis prieš Velykas? Taip. Tai kaip jūs dažot, kas papasakos? Kaip tu dažai namuose? Su teptukais ir dažais. Kas dar, kaip dažote namuose? Aš pasiemu ploną teptuką ir dailim. Nu, kaip tu? Įdedam spalvotus dažus. Nu, kaip jūs dažote namuose kiaušinius? Pylom. Pylate. Sakykit, toks didelis kiaušinis čia, šalia jūsų, jis yra daug didesnis nei jūs patys. Kas sugalvojo tokį didelį kiaušinį? Mūsų dailės mokytoja. Tai jūs, kai visi kartu pradėjote jį dažyti, lipdyti, daryti, ar tarėtės, kokias spalvas reikia parinkti, ar ten oranžinė, ar mėlyna, kaip iš tikrųjų rinkotės? Tik tais visokias spalvas rinkamės. Žalia, geltona ir mėlyna. Da visokias baltas. Ariana, Emilija, Tėja, Rugilė, Jaunius, Nikita – tai tik nedidelė dalis kolektyvo kūrusio spalvingai margutį. Kiekvienais metais mes darom didelį margutį, dalyvaujame konkursuose visokiose ir tas jau, bet jis būdavo plokščias. Ir tiesiog vat, kilo tokia idėja padaryti išputo plasto. Pas mus dabar renovacijai to puto plasto tokio apgadinto yra ir tiesiog suklyjavom lakštais ir pjausčiau, statybininkai paskolino tą elektrinį pjūklą, kad greičiau būtų, o paskui apklyjavom jį, kad nebirėtų ir tada vaikai pylė dažus, va ta technika pylimo labai norėjau išbandyti, kažkaip nebūdavo vis progos ir tiek dažų, labai daug dažų sueina, nes tie dažai vienas kitą išstumė, maišosi tos spalvos. Tai va, čia kaip tik buvo proga dabar išbandyti šitą techniką. Naujos iniciatyvos gražios tradicijos – tai šios organizacijos pagrindas. Darželio vadovė džiaugiasi, kad tokios kūrybinės akcijos geriausia ugdymo priemonė mažiesiems. Mūsų darželis tai turbūt kokį 20 metų, kaip einam tautinę linkme. Ne vienas darbelis nepalieka, nepastebėtas, nei šventės, nei tiek adventas, tiek velykos, tiek vasara. Ir turiu be galo gerą kolektyvą ir ypatingai dailėje, mene. Ir tik spėk įgyvendinti idėjas, jos parveža, nesikišu, visada tik tais padedu ir paremiu, kiek galima. Ir va, šitas kišinis tai gimė dėka Mildas, kaip vaikučiai kad sakė. O paskui persinešam tas tradicijas į namus. Kasmet niekada nesikartojam. Niekada jau stengiamės ir aš kartais gal ir leisčiau, bet jau mano, ne mano, bet mūsų pedagogės, niekada nedarykim direktorė to, ko pernai. Nedarykim to ir va, kas kart viskas nauja ir gimsta, džiaugiuosi. Šio velykinių kompozicijų konkurso vertinimo komisija džiaugiasi kolektyvų drąsa, idėjomis ir pristatytų darbų įvairovę.
Technikų iš tikrųjų galėjome pamatyti įvairiausių. Ir dažai, ir floristinės medžiagos, ir tekstiliniai audiniai, ir siuvo žmonės, ir konstravo įvairiais būdais. Na, žodžiu, pasisemti idėjų yra iš ko. Na, o jūsų širdžiai, kaip atrodo, kas vis tik tai nugali šiandien? Na, manyčiau, kad darželio atžalynas kiaušinis, velykinis akcentas miestui, iš tikrųjų pats įspūdingiausias, pats gražiausias, ir kadangi mačiau fotoreportažą, iš tikrųjų, kaip jisai buvo kūriamas, tai ir tai tikriausiai pridėjo balo, nes tikrai įspūdinga, kai visas kolektyvas, visa darželio bendruomenė susibūrė ir kūrė va šitokį gražų dalyką. Ir užbaigimą padaro patys mažiausi, iš tikrųjų, 4-5 metų vaikučiai, kurie pila dažus ir taip sukuria ypatingai įdomų įspūdį. Taip pat šiame konkurse prizinės vietas pelnė moterų klubo akmenietė pintas kiaušinis ir lopšelio darželio buratinas kompozicija. Akmenės rajono savivaldybės jaunimo ir suaugusiųjų švietimo centre organizuotas susitikimas jaunimo politikos savivaldybėje įgyvendinimo klausimams aptarti. Susitikime dalyvavo jaunimo reikalų departamento prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovai, kurie domėjosi pagrindiniai šiuo metu savivaldybėje įgyvendinamais jaunimo politikos uždaviniais. Norėjau pasidžiaugti, kad Akmenės rajono savivaldybė yra viena iš tų savivaldybių, kurią mes vis dėlto traktuojam kaip gerąjį pavyzdį Lietuvoje, ne, ir siūlom netgi kitom savivaldybėm perimti patirtis tam tikras. Labai smagu, kad pati savivaldybė ir savivaldybės administracijos darbuotojai mato, kur dar galėtų pasitemti, ne, ką dar galėtų nuveikti, kokie dar būtų jaunimo poreikiai. Ir labai smagu, kad naudoja jaunimo tyrimus, ar ne, tam poreikiui suprasti ir vėliau planuoti tam tikras veiklas ir priemonės. Tai šitoje vietoje, ką mes ir šiandien aptarėm, ar ne, mobilio darbo su jaunimu plėtra, tai vis dėlto savivaldybė supranta, kad kaimiškose vietovėse gyvenantis jaunimas, jisai taip pat nori gauti ir kokybiškas paslaugas, ir paslaugas laiku po pamokų, ar ne, kuomet matyti autobusiukas tikriausiai iš Akmenės naujosios grįžta į miestelius, į kaimus, ar ne, ir na, jaunuoliai nelabai turi ką veikti. Tai vis dėlto smagu, kad pati savivaldybė drąsiai sako, kad taip, mes investuosime į jaunimo darbuotojus, kurie teiks mobilias paslaugas, vadinasi, vyks į vietovę, ar ne, ir teiks tas pačias paslaugas, kokias jaunuoliai gali gauti naujosios Akmenės centre, ar ne. Taip pat labai smagu, kad kalbėjom apie savanorišką veiklą, kad jinai turi būti atvira visiems ir turi būti suprantama kaip mokymosi procesas jaunų žmonių, ar ne. Ir savivaldybė pati siekia, kad ta pati veikla būtų kuo kokybiškesnė, kuo prieinamesnė. Ir manau, kad tai buvo du pagrindiniai aspektai, kuriuos šiandien pati savivaldybė įvardino kaip siektinus, nesakyčiau taisytinus, bet tiesiog siektinus, tobulintinus. O iš tikrųjų atsispirti tikrai turite nuo ko, pats tas pagrindas jaunimo politikos įgyvendinimo tikrai puikiai pas jūs veikia ir funkcionuoja, galbūt dar truputėlį paaktyvinus tarpžinybinį bendradarbiavimą tarp įvairių institucijų, įvairių įstaigų organizacijų, įtraukus jaunimą ir suprantant jo problemas, manau, kad jaunimo politika Akmenės rajone tiesiog sužydės, ar ne? Jaunimo reikalų koordinatorė Arnolda Ruškienė nurodė aktualiausius įgyvendinamus klausimus. Tai Europinės jaunimo garantijų iniciatyvos priemonės, mobilaus darbo su jaunimu galimybių analizė, siekiant užtikrinti jaunimo dalyvavimą veiklose ir tokiose vietose gyvenančiam jaunimui. Jaunimo reikalų departamento tikrai rūpi ir Akmenės rajonas, ir jie tikrai domisi, kuo mes gyvenam, kokios mūsų bėdos. Ir mes darbiniam pasitarime, kalbėdami, gūdinam tas visas vizijas, kaip galėtų keliauti toliau ir Akmenės jaunimo apskritis stalas, ir aplamai jaunimas turėtų didesnį užimtumą. Tai buvo užtikrinta, kad 2018-2019 metų periode finansavimas išliks iš jaunimo reikalų departamento. Ir mes galėsim vykdyti veiklas ir dar tikriausiai, kad potencialiai galėtume pretenduoti didesnę pinigų sumą. Tai realiai, kad įgyvendintume dar daugiau veiklų. Visą laiką norisi gyventi geriau, ar ne? Nori ir jaunimas gyventi geriau, nori daugiau užimtumo, daugiau galimybių leisti laisvalaikį ne tik mokykloje ir po mokyklos. Tai yra, kada
aktualiausias tai laikas nuo 5 iki 8 vakaro, ne? Kada visas jaunimo įstaigos ir savivaldybės įstaigos užsidaro. Tada norisi, kad atsirastų kažkokia erdvė, vieta jaunimui leisti laisvalaikį. Tai čia yra pagrindinis mūsų tikslas. Ir šiai dienai mes keliame savo aukščiausius reikalavimus, kad siekti pagaliau atrasti Akmenės rajone vietą, kur galėtų jaunimas leisti laisvalaikį po darbo. Jaunimo užimtumas rūpi įvairioms organizacijoms. Štai jaunimo ir suaugusiųjų švietimo centras kartu su jaunimo reikalų departamentu įgyvendina jaunimo garantijų iniciatyvos projektą Atrask save, kurio pagrindinis tikslas yra padėti sunkumų turintiems jauniems žmonėms, kviečiant juos tęsti mokslą, dalyvauti savanoriškoje veikloje, akredituotose savivaldybės organizacijose ar atlikti darbo stažuotę įmonėje. Kviečiam turbūt organizacijas esančias savivaldybėje, pelno nesiekiančias organizacijas, pradėti galvoti apie savanorystės teikiamą naudą, teikiamas galimybės, pradėti galvoti apie tai, kad savanoris gali padėti kurti organizacijai pridėtinę vertę ir kviesti jaunus žmonės savo organizacijas savanoriauti. Aišku, prieš tai įsivertinus, kągi galėtų jaunas žmogus veikti toje organizacijoje, kokias veiklas galėtų įgyvendinti, kokias galbūt kompetencijas jis galėtų pakelti, ar asmeninės, ar profesinės, ar socialinės. Tai pirmoji žinutė turbūt organizacijom yra, būkit atviros, kvieskit pas save jaunus žmonės savanoriauti, o antroji žinutė yra jauniem žmonėm, kad tai yra puiki galimybė tau, mielas jaunas žmogau, išbandyti tam tikrą veiklą, galbūt prieš stojant į aukštąją mokyklą arba dar esant mokykloje ir pačiupinėti, patikrinti, ar tau tai patinka, ar ta veikla tave verčia šipsotis, ar tai tau yra priimtina ir galbūt tuo remintis, tada rinkti savo profesiją. Taip pat savo noriaudamas tu gali įgyti daug darbinių kompetencijų, pavadinkim taip, kurias vėliau darbdaviai gali vertinti ir tau bus lengviau susirasti darbą, nes tu būsi tam tikrus jau dalykus daręs. Savanorystės sistema startuos visoje Lietuvoje, tai tiek jaunimui, tiek organizacijoms tai naujos galimybės. Aš pats asmeniškai 4 metus darbuojęs Akmenės rajono savivaldybėje, mero patarėju, tai visą tą laiką buvau šalia jaunimo, 4 metus vadovau jaunimo organizacijų sąjungai, atspirtajam stalui. Tai iš tikrųjų yra skirtingi aspektai. Yra tokias dalykas, kad sakoma, mes kaip savivaldybė daug orientuojamės į socialiai pažeidžiamą jaunimą, suteikiam galimybę vasaros laikotarpiu jaunimui iš nuo socialiai rizikinių šeimų papildomai darbuotis, užsidirbti tam tikrų pinigėlių, padėti savo šeimai. Ir iš tikrųjų, kai mes kalbame su motyvuotu jaunimu, jie dažnai tokį išreiškia ir tokį priekaištą, kad sako, iš tikrųjų daug padedama tiems socialiai pažeidžiamams jaunimo grupėms ir sako, ką galėtų gauti daugiau papildomai tas motyvuotas jaunimas, kurie nori, žino savo tikslus, siekia savo tikslų. Tai iš tikrųjų apie šitą savanorišką jaunimo tarnybą, apie galimybę šitą modelį taikyti Akmenės rajone mes kalbėjom labai daug ir labai iš tikrųjų džiaugiasi jaunimas, kad tokia galimybė bus, yra didelis susidomėjimas, jau keletą metų mes apie tai kalbame, kaip pasiekti, užtikrinti kokybę, tai tikrai tai yra aktualu ir aš manau bus labai dar vienas sėkmingas Lietuvoje pavyzdys šito modelio. Pirmieji žingsniai buvo jau žengti rudenį, švietimo ir mokslo ministro įsakymu buvo patvirtintas 2018 metų stojimo aukštasis mokyklas konkursinės balo sudarimas, kuriame yra numatyta, kad jaunas žmogus, kuris yra savanoriavęs tarptautinėje savanorystėje, tai yra per Erasmus Plus programą, kurią administruoja jaunimo tarptautinio bendradarbiavimo agentūra, gali gauti 0,25 balo, kuris prisideda prie stojimo balo. Tai tarptautinė savanorystė ir nacionalinė savanorystė, kuri vyksta Lietuvoje. Tai šiuo metu nacionalinė savanorystė kuruoja jaunimo reikalų departamentas, įgyvendinamas projektą Atrask save, tai jeigu daugiau informacijos, tai jaunimogarantijos.lt. Jis yra skirtas nieko nedirbančiam, nesimokančiam ir darbo biržoje registruotam arba neregistruotam jaunam žmogui. Ir taip pat yra žengiami kiti žingsniai dirbant tiesiogiai su savivaldybėmis, kad būtų sukurtos tvarkos, kaip jaunas žmogus gali savanoriauti savivaldybėje ir irgi gauti tos pačius 0,25 balus. Nors toks pilotinis projektas šiuo metu įgyvendinama Šilutės rajono savivaldybėje, tačiau ir akmeniškiai turi kuo pasigirti. Savanorystė visą laiką yra sveikintina, jaunimo apskritas stalas taip pat yra pagrįstas savanorystės principais. Mes ganėtinai gausų būrį biuro dalyvių turim, narių. Jie padeda mums įgyvendinti visas veiklas, renginių organizavimo metu ir panašiai.
Taip pat Akmenės rajone tikimasi paleisti ir programą, kurios metu galės visi Akmenės jaunimo jaunuoliai dalyvauti savivaldybės teiktoj programoje, kada patys savanoriškai padės įvairioms organizacijoms, kurios bus akredituotos, kad ir socialiniai namai, vaikų globos namai, mokymo įstaigos, na žodžiu, kur tik reikia pagalbos, dar papildomų rankų, tai visur bus laukiami jaunuoliai ir papildomai kažkiek gal finansuos ir kuro išlaidas nuvykti į savanorystės vietą ir panašiai. Tai va, o taip pat galiu pasigirti, kad Akmenės rajone atsirado ir pirmasis Europos savanorystės programos dalyvis, tai Ventos regioninio parko direkcija jau gerą mėnesį turi savanoriai iš Italijos priemus. Ir savanorystės programa tęsis apie 9 mėnesius. Tai vat naujoje Akmenėje savanoris gyvena, dirba naujos Ventos regioninio parko direkcijoje ir ten vykdo įvairias veiklas. Pagal numatytus ir įgyvendinamus svarbiausius jaunimo politikos uždavinius galime teikti, kad Akmenės rajono savivaldybė draugiška jaunimui. Mes iš tikrųjų galim pasidžiaugti, kad turime pakankamai nedidelę bendruomenę. Iš tikrųjų vienas kitus galim pažiūrėti, vienas kitą pažįstame. Taigi pas mūsų rajone yra tokia socialinės partnerystės darbo grupė, kur mes susirinkame prie darbo biržos, kalbame apie jaunimo nedarbo problemas. Tai tenais labai didelis yra interesas iš rajono verslininkų, kaip padėti jaunimui, kaip galbūt padėti jiems iš mokslo sistemos perėti darbo rinką sėkmingai. Tai taip pat ir verslininkai jau keletą metų ieško galimybių priimti pas save jaunimą įsidarbinti, iš tikrųjų suteikti tam tikrų bazinių įgūdžių, jiems supažinti su verslu. Keletą metų iš tikrųjų turime tokią tradiciją ir jaunimo apsito stalo organizuojama vadinama asistento diena, kuomet jaunimas gali vieną dieną pasimatuoti tam tikrą specialybę ir į tą asistento dieną įsitraukia ne tik tai savivaldybės pavaldžios institucijos, bet ir švietimo įstaigos, ir policija, ir įvairios taip pat ir verslo struktūros. Tai iš tikrųjų tas bendarbiavimas jau vyksta daugelį metų. Ir aš galiu pasakyti, kad kadangi mes turim tą glaudžią bendruomenę, na, žinom viens kitą, pažįstam viens kitą, turim, žinom vienas kito lūkesčius ir glaudžiai bendrabiaujam. Jaunimo politika integruota. Su jaunais žmonėmis dirbama švietimo, sporto, kultūros, socialinėje ir daugelyje kitų sričių. Kasmet Akmenės rajono savivaldybės vadovai visiems rajono gyventojams pristato nuveiktus darbus. Šiais metais taip pat buvo surengtos 10 susitikimų su miestelių kaimų bendruomenėmis. Tad kokie buvo 2016 metai? Metai buvo finansiškai sėkmingi. Biudžetas buvo daugiau negu 27 milijonai ir surinktas 102%. Ir tuo pačiu ir labai darbingi. Taigi, kadangi 16 metais europinių projektų mes nevykdėme, laikotarpis buvo paruošiamasis, tai buvo įtemptas, parengta 17 investicinių planų, tai reiškia, kad turėjo būti parengtos ir objektai, kurie bus tvarkomi, derinami su bendruomenėmis, su teisės aktais ir tuo pačiu savivaldybė, turėdama laisvų apyvartinių lėšų, vykdė 15 dar projektų investicinių. Taigi rezultatu iš esmės mes esame patenkinti, nes per tuos metus mes ir objektus parinkome, ir pirkimus atlikome, ir darbus užbaigėme. Tačiau oro sąlygos ir tam tikri nenumatytos aplinkybės sutrukdė tai atlikti 100%, tai darbų buvo atlikta beveik 90%. Ir finansavimas šių metų biudžete jau yra numatytas ir 17 metais jie bus sėkmingai užbaigti. Kitas dalykas džiugina, kad ir vakar po susitikimą, kurie vyko naujoje Akmenėje kasmet, tai ne vieno priekaišto, tarkim, šilumos įmonėj, kur būdavo didžiausias problemas dėl šilumos apskaitos, ten dar dėl kažko. Tai vėlgi tai gal ir tų kainų sumažėjimą, gal žmonės palygina su kitais miestais. Aišku, turim problemą su renovacijos keliais namais, aš visada kartoju, čia dažnai tai būna, kad vat, žmonės triukšmauja, kaip kokybė bloga, kaip vargsta ten jie, bet mes esam surenovavę jau virš 90 namų, iš kurių gal kokie 5, kur tikrai nepasisekė su rangovais. Tai tų problemų netrūksta, aišku, gaila, kad kai kurios užsibrėžtus tikslus, aš netgi tie padaryti darbai, ką padaryti, ko gero mums priklausė daryti juos, nes mes valdžioje esam,
visada labiau pergyveni dėl to, kas nepadaryta, kas dar turėtų būti daroma. Ir labai pergyvenam dėl sporto rūmų, baseino, sakykime, dėl muzikos mokyklos naujoje Akmenėje. Ir aš paskui žiūriu tą patį infrastruktūrą, kai man čia kažkur dažnai dar kartais mes išgirstam priekaištų, kad jūs liktai rajono centrą labiau tempiate. Tai tikrai taip nėra. Aš matau, kad rajono centre, ko gero, daugiausia problemų yra, sakykime, šiandien tiek Ventoj, tiek Papiliai, tiek Akmeniai, beveik visa infrastruktūra sutvarkyta. Iš kitos pusės aš visada kartosiu ir pasikartosiu, man visada vienodai rūpi tiek Papilė, tiek Venta, tiek Akmenė, tiek Naujoji Akmenė. Ir tiek bet kuris kaimelis, Kyvyliai, Sablauskiai ar Ramučiai. O mes didelį dėmesį skiriam ir savo gyventojų aptarnavimo kultūrai ir kokybei. Apklausos tai parodo, kad tai nėra viskas labai gerai. Taigi jau dabar šiuo metu mes vykdome viešąjį pirkimą dėl slapto kliento ir neužilgo šitas klientas pasirodys ne tik mūsų administracijai biudžetinėse įstaigose, bet ir kontroliuojamose įstaigose. Tai ir komunalininkė, ir vandenyse, ir būstė, autobusų parke, ir netgi mūsų gydymo įstaigose. Taigi manome, kad tai šiek tiek specialistus patems ir jie tą paslaugą suteiks kokybiškiau. Taipogi didelį dėmesį per 16 metus skiriame informacinių technologijų plėtrai, tuo pačiu mažindami į ateitį kaštus savo valdymo. Taip pat investicijos buvo atliekomas atsižvelgianti tai, kad sumažinti kaštus šildymui ateityje. Todėl dėl tos priežasties buvo modernizuota beveik 7 objektai, apšiltintos sienos ir pakeisti stogai ir šildymo sistemos. Socialiniai būstai remontuojami. Tai vat, už 100 000 eurų mes atremontavome 51 būstą, pagerinamo sąlygas pirmumo eilėje tiems žmonėms, kurie turi nepilnamečių vaikų ir kurie yra neįgalus. Tai darbų yra daug padaryta, tuo pačiu mes numatome ir savo siekius, ką turime artimiausiu metu padaryti. Gerinti kokybę, paslaugų prieinamumą, infrastruktūrą tobulinti ir ją tvarkyti taip, kad jinai būtų optimali pagal mūsų poreikius gyventojų ir savo vidinę administracijos valdymą kaštus mažinant. Svarbiausias irgi galvoju šių metų toksai dalykas, kad va, tas susikalbėjimas, subendravimas, kitas iššūkis, aišku, užsienio piliečių priėmimas, atsirado etatas užsienio piliečių integracijos, sakykime, pas mus galų gale tos socialios, vadinkim, šeimos, kur vaikai nedagauna motinos šilumos, mes įkūrę esam šeimos paramos centrą, kur dabar į ateitį galvojam apie vaikų dienos plėtrą, apie galimybę kuo daugiau, kad būtų prailgintų grupių mokyklose, kad vaikai po pamokų turėtų galimybę ir pamokas padaryti, pavalgę būti. Tai dar yra daug kur sričių, kur tikrai laukia didžiuliai darbai, o per šios metus mes pasidėję esam tam tikrus pamatus, tam tikrus gal didžiausia problema vėlgi trūkumas žmonių, inžinierių, ekonomistų, teisininkų, kur kaip be būtų, tu gali apsiginkluoti čia laikiniais kompiuteriais, technika, internetu, bet vis dėlto pagrindinis varikslis ir smegenis yra žmogus. Praeito laikotarpio labai svarbus skaičius, mes leidžiam kasmet tokį leidinį, čia yra jau mūsų 8 leidinys savivaldybės ataskaitoj. Ir praeitais metais vidaus reikalų ministerija išvedė taip vadinamą suminį gyvenimo kokybės indeksą. Čia yra toksai va žemėlapis, jeigu pritrauks operatorius, galės pamatyti, reiškia. Tai virš 40 balų, jeigu žiūrint, tai yra geltona spalva, tai ten mažėjančia tvarka eina. Tarp 8 savivaldybių ir Akmenė yra lyg kartu su Vilnium, Kauna, Klaipėda. Tas kokybės indeksas gyvenimo, jisai apima visas rytis, tai yra irgi neformalus, darželiai, galimybės gauti socialinės paslaugas, sveikatos prieinamumas ir taip toliau. Tai tikrai aš manau, kaip tokiai Akmeniai būti 10 Lietuvos valstybių kartu su didžiaisiais miestais, tai vėl pasiekimas visos Akmenės rajono
grįžtant ir politinė prasme, ir administracinė prasme, ir visų darbuotojų ir bendruomenių rezultatas. Tai. Ir esant iš tikrųjų tiem ekonominiam sunkmečių laikotarpyje, tokios emigracinės bangos, sakykime, laikotarpyje, aš manau, kad mes darom didžiulius pagrindus, kad iš tikro Akmenės vardą visi žmonės čia gyvenantis tartų iš didžiai. Tai šiandien tie gerųjų naujienų iš Akmenės krašto. Atsisveikiname linkėdami daugiau pavasario spalvų ir saulės spindulių.